Sveiki mokiniai! Šios pamokos tema – sudėties ir atimties ryšys, uždavinių kūrimas ir sprendimas. Atsiverskite vadovėlio 31 puslapį. Pradėsime spręsti nuo pirmojo uždavinuko. Pievoje šokinėjo 4 žiogeliai. Atšokavo dar 2. Kiek iš viso žiogelių dabar šokinėja pievoje? 4 plus 2 yra 6. Vaikštinėjo ir sunkiai dirbo 6 skruzdėlės. 4 iškeliavo. Kiek skruzdėlių liko? 6 minus 4 lygu 2. Na, o dabar keliaujame pas darbštuolės biteles. 3 bitutės rinko nektarą. Atskrido dar 3. Kiek iš viso bitučių dirba? 3 plus 3 yra 6. Labai panašus uždavinukas dešinėje pusėje. Apžiūrėkite ir pasistengkite sukurti patys. Trečiasis uždavinukas. Suskaičiuokime ir išspręskime uždavinukus su geometrinėmis figūromis. Taigi, turėjome 5 trikampius. Gavome dar vieną. Kiek iš viso trikampių turime? 5 plus 1 lygu 6. Jei iš turėtų 6 trikampių atimtume vieną, liktų teisingai 5 trikampiai. O su kvadratukais ir rutuliukais išspręskite savarankiškai. Apžiūrėkime taškelius, sukurkime uždavinukus. Kairėje pusėje matome 2 taškelius, dešinėje 3. Kiek iš viso taškelių yra? 2 plus 3 lygu 5. Jei iš 5 atimtume 3, liktų 2. O jei iš 5 atimtume 2, liktų 3. Apžiūrėkite likusiuosius 2 pavyzdėlius. Dabar atsiverskime pratybų sąsiuvinuką. Skaičiuosime ir užrašysime veiksmus. 3 plus 3 yra... Teisingai, 6. Belieka gražiai užrašyti. 3 plus 3 lygu 6. Buvo 6 stačiakampiai. Kiek paėmė? 1, 2, 3, 4, 5. Paėmė 5. Kiek stačiakampių liko? 6 minus 5. Lygu 1. Paskutinį pavyzdėlį išspręskite be pagalbos. Antras uždavinukas prašo sugalvoti trūkstamus skaičius ir atlikti veiksmus. Dėmesio. 3 plus 2 yra 5. Jei iš 5 atimsime 3, liks 2. O jei iš 5 atimsime 2, liks 3. Atidžiai įsižiūrėję į šį pavyzdį, išspręskite antrąjį ir trečiąjį pavyzdėlius. Trečiasis uždavinys. Suskaičiuokite, kiek gausite atėmę ir sudėję. Sėkmės dirbant savarankiškai.